Sveiki, su jumis žinia. Šiandien jaunųjų žurnalistų skiltyje mes pristatysime žurnalo Pažink Lietuvą. Perduodame žodį Benui. Sveiki, šiandien lankausi Panevėžio Vilties pagrindinėje mokykloje. Šios mokyklos 6 B klasės mokiniai finansinio raštingumo olimpiadoje sukūrė puikią idėją. Tad skubu pakalbinti sakaliukus. Sveiki, šeštokai, ką jūs čia veikiate? Labai norėčiau paklausti, kaip jums kilo idėja sukurti žurnalą? Norime, kad Danijos vaikai plačiau susipažintų su maža Lietuvėle, su mūsų papročiais, tradicijomis, kultūra, švietimu ir žymiais žmonėmis. Be to, mes patys norime tobulinti anglų kalbą, todėl ir žurnaliukas būtų leidžiama anglų kalba. Kiekvieną mėnesį po vieną žurnaliuką, tai yra 31. Jeigu patiks, išleidžiame ir daugiau. Pirmajame numeryje pristatysime Lietuvą. Jo simbolika, kalba, valiuta, geografinė padėtis, pateiksime žemėlapį. Antrame numeryje papasakosime apie Lietuvos didžiuosius miestus. Tai yra sostinė Vilnius, uostamiestį Klaipėdą, mūsų gimtinė Panevėžį ir taip toliau. Trečia tema – Lietuvos laikysinos vietos. Papasakosime apie mūsų jau aplankytas įdomias ir gražias Lietuvos vietas. Kviesime ir Danijos visus aplankyti Kryžių kalną, Gedimino pilį, Kuršių nerį, o gal net ir Punto kvartą. Tai žinoma. Antrajame žurnale pristatysime Lietuvos švietimo sistemą, kai kurias mokyklas, kiek mokinių mokosi, kokius dalykus mokosi. Pasidžiaugsime, kodėl mums gerai mokytis čia, pakalbinsime Lietuvos švietimo ministerijos atstovus. Šeštasis numeris būtų apie garsius Lietuvos žmones, sportininkus, dailininkus, muzikantus. Pateiksime aktyves nuorodas. Septintas numeris būtų apie mūsų mokyklą, apie mūsų klasę ir veiklą. Papasakotumėme, ką mėgstame veikti, kokius būrelius lankome ir kur dalyvaujame. Aštuntame žurnaliuke spausintume mūsų klasės mokinių kūrybinius darbus, supažintintume su mūsų klasės svetaine. O devintajame numeryje pateikime įvairių svečių, kryželių, testų, vėlų patarėjų. Norėčiau paklausti, kiek kainuotų jūsų žurnalas? 7,5 arba 15,12 kronų. Labai ačiū žurnalas. Linkime Panevėžio Vilties pagrindinės mokyklos šeštokams sėkmės finansinio raštingumo olimpiadoje. Šiandien žiniose tiek. Iki pasimatymo. Iki.